Esam žvejyboje prie linelio, tai pradedam mūsų įrašą jau šiek tiek vakarėjant, netrukus ir sutems. Tai atvažiavom šiek tiek pasivėlinę galbūt, tikrai ne nuo 12 valandos, nežinau, buvom čia gal ant kranto kokią tais 5-6, tai kol susimetėm, tai ir vakaras atėjo. Nu ir ką jau, atėjus vakarui prasidėjo kibimai. Tai va, kokį gražuolį turim. Pirma žuvis čia mūsų. O, papa. Štai koksai. Karpančikas. Tai susigundė Glory Fish boilių su Strawberry plus viršūnėlė. Nu ir ką, jaukiname, šeriam. Gaudom toliau. Kaip mums čia seksis, parodysim visai netrukus. Turėjau dar nuo vakaro 2 kibimus. Vienas kibimas naktį, dėja nebuvo sėkmingai ištrauktas. Žuvis pakeliui atskabino, skodino. Na, o kitą karpančiką pavyko ištraukti, bet kibimas jau buvo ryte. Tai susigundė jisai ant Glory Fish su Strawberry plus viršūnėlė. Ir šis masalas jau tampa šitos žvejybos tendencija. Štai koks mūsų karpiokas. Ką, žvejojam toliau ir tikimės šitoj žvejybui sulaukti ir didesnių laimikių. Linelio ežere jų tikrai yra. Aha. Nu ir va, žiūrėk. Eik, tu geras, vesk man jį. Eik, tu gerą motką čia. Nu, gražuolis, pasižiūrėk, koks geras. Nu, pasversim. Geras karpanas. O, tau ir braškė. Koks masalukas. Braškinis boiliukas. Įdienojo, netrukus bus 12 valanda. Ir kas labai smagu, nudžiugino kibimas. Žuvis tikrai solidi, o užkibo ant Gabrieliaus meškerės. Koks Gabrieliau masalas buvo? Braškutė, mano mėgstamiausias. Mėgstamiausias. Tai jau yra tokia tendencija, kad Gabrieliui parenkam dažnu atveju Strawberry plus, tai braškinius boilius, tai kuriais sėkmingai gaudosi ne tik tai karpiai, bet ir karšiai. Ar pagavai šią žvejybą karšių? Ne, pagavau karpį. Karpį pagavai? Gerai, einam fotkintis, duok pitaką, graži žuvis. Tai va, Gabrielių jau nupaveikslam su jo laimikiu. Štai kokį gražuolį karpį pagavo. Tikrai labai graži žuvis. Einam ją jau Paleisti. Pirmiausia pasvert. Ir ką darysim? Ir paleisim. Ir paleisim. Super. Šaunuolis tau. Pirmą vasaros dieną atidarom ir maudynių sezoną. Oba! Suskaičiuokim. 1, 2, 3. 7 valandą vakaro pas mus. Tai dar dieną turėjom vieną kibimą ant Gabrieliaus meškerės.
Tas labai džiugina, dėja žuvies ištraukti nepavyko, netrukus po kibimo atsikabino ir schodinom. Iš 5 kibimų kol kas ištrauktos 3 žuvis, beje, Gabrielius šiandienos turi big fishą kol kas, 14+ kg karpį. Džiugina, kad žuvis kimba jau ir ant gelmės, ten pas jį yra virš 5 metrų gylio šerimvietei. Kalendorinė vasara tampa su tikraja, tai mes jau tą progą net ir maudynių sezoną atsidarėm, vandenukas šiltas. Žvejybos įsibėgėja pilnų pajėgumų. Na, o mes vakarui ruošiamės pasišerti, pasijaukinti gaudimo taškus. Aš jaukinsiu žuvinę bazę, naudoju Pure Fisho 18 ir Lori Fisho 24 mm boilius. Ir kodėl 24, nes jau vasara, nenoriu, kad man šerimvietėje čia trintųsi karšiai, kad išnešiotų jauką smulkio žuvis, tai 24 tikrai gelbėja. Esu pagavęs ant 24 tik tai vieną stambų karšį, kuris kabino netyčia. Gabrieliui padariau atskirą taškelį, turėjau mašinoje kilogramą Strawberry Plus boilių, tai galvojau, kips smulkesni karpiai dažniau, gal karšių kokių papuls, bet nieko iš to neišėjo. Kimba gražios žuvis, kimba karpiai ir čia tas antras kibimas tai irgi davė džaivo gerai. Viniojo ryte, kai pasiūtusi, nebuvo abejonių, kad ten ne koksai dvikilis. Laukiam kibimų, eisim pasijaukinti. Dar dėsiu į savo pašarą All Season pelečių, paruošto grūdų mikso ir Spod Mix Boosterio. Šitie keli ingredientai sudaro paprastą, greitai paruošiamą ir efektyvų jauką. Skubam jaukintis ir lauksim vakarinių laimikių. Štai koks masaliukas. Pure Fish su slyvos ir šunėlė. O, koks mūsų vakarinis laimikis. Tai ką, dar kelis karpiokus pagauti ir užtektų jau šitai žvejybai visai. Šita yra 4. žuvis iš 6. Štai koks gražuolis. Lemo, koks geras oras žvejybai. Geras oras. Geras, labai pažiūrėk, koks lietutis fainas. Vasaros toksai dulksna. Tai šiaip žuvis per tokį orą geriausiai maitinasi. Kimba geriausiai. Neturėtų būti stipraus lietaus, debesų nėra. Och, tu blemba. Schodino. Atsikabino. Nu ir kas čia netiko? Kurmi? Kablys aštrus. Kablys aštrus, viskas yra. Dumblius įsivysė. Va, Pure Fishas patiko, matai. Aha. Palabiškai pašviesiu truputėlį. Aš tai va, kaip tikrinu. Jeigu man neslysta, reiškia kablys labai aštrus. Nu geras kablys eiktų.
Neslysta nieko, pasaka. Na, būna ta žuvis, matai, kartais gal kimba iš tų žolių, čia žolynuose gaudomės. Tai taip. Tai pasigavo dumblį, ten prasiklyšo kažkas. Ne, gal būna, kad ir žinai, kai kimba. Būna, kad atsargiai, jeigu ima į kampuką, kur lūpos gauna ir viskas, tiek žinių. Kažkur ten lupytė, tik buvo užsikabinę biškį. Greičiausiai. Nu ką, reik pasiruošti PVA. Stengiuosi visada dipinti, ypatingai kai gaudau tarp dumblo ir žolių. Tai kol pasiruošiu PVA koinę, masaliukas dipinsis. Štai koks naktinėtojas mums čia papuolė. Ant Gabrieliaus meškeries, ant strawberry plus builiuko, strawberry plus viršūnėlė, popiko. Užkibo štai toks karpiokas. Jaunasis žvejys miega, tai teko man pavaduoti ir ištraukti šitą gražuolį. Štai koks jis. Štai koks mūsų ryto laimikis. Tai per šią žvejybą viso turėjom 10 kibimų. Dabar paveiksluosim toj antrą ryto žuvį. Naktį taip pat turėjom kibimų, tačiau po kibimo meškerės ištraukdavau. Ne varžybų režimas, tai nemačiau čia reikalo draskyti. Žvejojom atostogų režimu. Taip, rezultatais esu labai patenkintas. Į Ilnelį grįšiu birželio gale, taip pat į 4. sektorių. Tai labai jau laukiu šitos žvejybos, labai graži gamta čia. Ačiū Karpio broliams, klubui, kuris puoselėja ir prižiūri šitą nuostabų ežerą.